Milda, užtikrinta pergalė, 3 taškai, kokias mintis po tokių rungtynių? Tokias rungtynės privalome laimėti, tai tokios ir mintis, kad padarėme tai, ką turėjome padaryti, tai aišku, komanda džiaugiasi. Sezonas jau eina į pabaigą, liko tik tais 2 rungtynės. Ką reiks per jas padaryti, kad išlaikytų tą sėkmingą ritmą? Ką padaryti, tai be abejonės įmušti, jeigu įmuši ir neprasileisi, tai laimėsi rungtynės. Aišku, paskutinės rungtynės bus prieš Transinvest komandą, bus tikrai sunku, bet prieš ką žaidžiam dabar, mes privalom tokias rungtynės laimėti, tai aišku, pergalė, emociškai pakelė, tai stengsimės grįžę po rinktinių lango toliau tęsti tą pergalių kelią, aišku, reikės dirbti, bus sunku, bet nu, stengsimės, paskutinės rungtynės jau nebėra kur taupytis. Visgi trečia pergalė iš eilės. Ar galima sakyti, kad esat pagavusios geresnį ritmą? Iš esmės, manau, čia tos komandos, prieš kurias privalom laimėti. Gargždai, Sanet komandos, realiai prieš jas ir teko žaisti paskutinės 3 rungtynės, tai iš tikrųjų negalim pralaimėti jų. Kalbant, kai žaidžiam su Žalgiriu Gintra ar Transinvest komanda, kur yra pusiau profesionalios komandos, tai va ten yra sunkiau, tai realiai taip, 3 pergalės iš eilės duoda tą emocinį pakilimą ir manau, tai bus vienas iš mum pozityvių dalykų ateinančiom rungtynėm, kurios bus sunkesnės. Sunku nepastebėti, kad ant tavo veido šviečia mėlynė, kokia čia situacija nutiko? Praeitas rungtynės žaidėme ir iš alkūnės gavau į akį, tai toks sportas.